Tiesiog toks yra labai stiprus noras būti su tais gyvūnais ir pažinti juos vis labiau ir po to supranti, kad tu nori matyti kiekvieną dieną juos visą laiką. Tai nėra toks, kad pasijodinėjau, užteko, šiek tiek rimčiau. Jeigu surasti su žirgu bendrą kalbą, tada visiškai nebaisu. Nes nebijai žirgo, tada ir žirgas tavęs nebijo ir nebando tau padaryti kažką blogo. Su Judra susipažinau pirmą kartą, kai man 7 metukai buvo ir mes su draugė labai mylėjom arklius, bet tuo metu tokio amžiaus nelabai priimdavo treniruotis niekas. Tai mus tiesiog tėveliai atveždavo pas ją, kad mus tiesiog pasodintų ir truputį pavestų. Ir tai gal porą metų tęsiasi. Ir po to jau, kai aš sulaukiau 12 metų, kai jau priimt galėjo, tai tada pradėjau joti jau. Griežta, labai tvarkinga, mėgsta tvarką. Bet labai kas mane sužavėjo, kas ne visada būna, kad labai myli žirgus iš tikrųjų ir jie pirmoji vietoje yra. Raitelio norai, poreikiai, įsivaizdavimai, kaip norėt, yra vėliau. Labai didžiuojasi savo trenerę, nes kam pasakau, kad pas mane tokia trenerė niekas netikė. Kad tokia trenerė pas mane įžymi, gabi, labai geras žmogus, daug istorijų papasakoja, labai įdomu klausyti. Tai labai faina trenerė. Jeigu žiūri į žirgą ir ausyse neskamba muzika, vadinasi kažkas ne taip. Jei skriedama su juo laukais nepajunti užplūstančio gerumo, kažin ar savo vietoje esi. Tu ir tavo žirgas neperskiriamas vienis, stebuklas, nuostabus paveikslas. Arba moki tai pajusti, arba ne. Tai ir visa esmė. Viskas, ką pakanka pasakyti apie 60 jos meilės, triumfo, šlovės metų. Toji meilė įsiplėskė, kai jai buvo 16. Dabar jai 81 ir aistra nėmaž nesumenko. Kaip aš jau buvau teisėja ir tai dar čia metų, o toj pačioj Austrijai. Ir ten mes jau vakare įdavom į restoranėlį, vakarieniauti jau tie teisėjai, ta brigada mūsų viena prancūzė, vienas anglas, aš ir dar gal iš Austrijos, nesimenu daugiau. Ir tas anglas, jis man labai kuo imponavo, jis be galo gražia anglų kalba kalbėjo. Jisai sako, jis nesakė, kad ten tipo jau čia jūs graži ar dar kokia nors, kokia aš jau ten graži buvo, jau vis tiek metų buvo. Bet jisai sako, jisai tik man tokį tiesų klausimą uždavė. O tai ką tu per visą savo gyvenimą su savo grožiu darai? Man taip, aš susibėčiau, sakau, jojau. 10 kartų Lietuvos dailiojo jojimo čempionė, Lietuvos ir Sovietų sąjungos rinktinių narė, ilgametė mūsų šalies dailiojo jojimo rinktinės vyriausioji trenerė, tarptautinės klasės dailiojo jojimo teisėja. Judra Čiuderytė Kašarina, garsi Lietuvos dailiojo jojimo sportininkė, žirgų sporto meistrė. Įžymybė, kurią sovietmečiu mažai kam žinoma, nuo grėsusios pražūties saugojo suklastota pavardė ir nutylėta biografija. Nepaprasto likimo asmenybė. Man tai iš vis toks žmogus, kad tiesiog kaip autoritetas galima sakyti. Aš prisimenu vaikystėje ten, kai sužinojau, kiek ten trenerė pasiekus, kur jinai buvus. Ir kaip jinai man pati sakė, kad aš gyvenime nei vieną dieną nedirbau. Tai man čia toks labai nuostabus dalykas ir aš irgi norėčiau niekada gyvenime nedirbti, daryti tai, kas patinka, kas kelia laimę ir tai va. Bet aš pasakysiu dabar apie Augustę, negaliu. Čia yra žmogus, kuris yra ugnis. Jinai ką paima, viskas padaryta. Aš tokių greitų žmonių gal 2 tik mačiau savo gyvenime.
Ir jeigu balnuot, tai 1-2 jau pabalnuot. Toliau, jinai studentė, fiziką studijuoja. Ir irgi rimtas reikalas universitete. Visur spėja, tai jis atsisėda ir jaučia žirgą. Nu, aš sakiau, kitaip nėra kaip pasakyti. Jie kaip tampa vienu, iš 2 pasidaro 1. Ir jis jaučia rankomis, ką daro. Tai žirgas, nu, jis irgi labai jaučia. Pas juos yra mūsų biosrovės, kurias perdodam žirgam. Ir mes tą jaučiam. Šitoj gamtoj pabūti. Taip, Ir čia jau proto yra- pravedinta. Taip, vat būtent jie jau čia patikrinti dalykai. Tu ateini pas save daug rūpesčių, tu oi, tą, na, dar kažką ir išeini jot. Po jojimo, o ką ten, tai baisu buvo, čia tu tie rūpesčiai, jie daug Taip. lengvesni, viskas daros paprasčiau. Tikrai taip. Labai vėdina smegenis, labai. Matyt, ji tokia jau gimė, nenuorama. Duodami vardą tėvai, sakytum, nulėmė likimą, pakrikštijo Judrute. Smalsi, gyvybinga, smulkaus sudėjimo mergaitė galėjo spindėti daug kur. Galbūt būtų tapusi talentinga balerina, galbūt gimnastė, o gal dailiojo čiuožimo pažiba. Tačiau energingąją Judrą paviliojo žirgai. Mokyklai tokį turėjom geografijos mokytoją, nuostabų, Ignatonis pavardė, kaip dabar atsimenu. Ir jisai vieną kartą atėjo į klasę ir sako, o gal kas nori užsiimti jojimu. Nu tai aš ir dar viena tokia mergaitė kita. Nu ir kažkaip mes norim, a kodėl, man sunku pasakyti, o taip išėjau. Jau kaip atėjau, tai ir nebeišėjau. Ir treneris paskui jau daug vėliau sakydavo, aš tokia, matau, aš nesimenu, bet jis sakė, su raudona kepuraitė būdavau. Ir kiekvieną dieną krisdavau nuo arklio. Nu ten ir tie arkliai nelabai kokie buvo, aš jau dabar žiūriu, kad nekristų. Nu tiesiog sudarau visas sąlygas, kad taip neatsitiktų, o tais laikais ten buvo vienodai. Nu bet sako, galvojam, kas čia per mergaitė, kasdieną nukrenta ir vis tiek ateina. Čia buvo Žaliakalnis. Taip, irgi buvo arklydė, Kipro Petrausko gatvė. Nu tai va, tai arklydė buvo vienai pusėje tos gatvės, o ten tokia Vileišio aikštė tokia didelė. Tada neužstatyta buvo ten Vilno aikštė. Aš Trikove net jojau ir turiu kažkur čia diplomą, net laimėjau 3 vietą Lietuvoje. Nu tai čia aš pati net sunku patikėti, bet tai buvo. Šita rungtis yra pati pavojingiausia. Ten reiškia, kaip pirmą dieną būna dailusis jojimas, ten toks labai elementarus paprastas, tada antrą dieną būna krosas, o ten. Reiškia, kur nors kokioj tai vietovėje raižytoje yra visokių kliūčių pristatyta ir jos neverčiamas, jeigu jau arklys kabinasi, tai eini per galvą. Nu, žodžiu, man tada pasisekė, nu aš kažkiek pajojau. Aišku, mama apie visą šitą nežinojo mano. Jinai neleido manęs. Čia viskas buvo. Bet paskui jau jinai vargšė susitaikė su tą mintim, kad nieko kitaip nebus. Judra Čiuderytė gimė Kaune neramiais 1941-aisiais. Vos už poros savaičių Lietuva buvo įvelta į karo verpetą, o tūkstančiai lietuvių šeimų apraudojo dingusius, ištremtus ir kitaip prarastus artimuosius. Tragedija greičiausiai būtų ištikusi ir naujagimės Judrutės, ką tik susilaukusią Saugumo departamento pareigūno Adolfo Čiuoderio šeimą. Sovietų okupuotoje Lietuvoje tokiems nepriklausomos valstybės pareigūnams kaip Judros tėvas grėsė mažų mažiausiai tremtis, o dar labiau tikėtina – sušaudymas. Tėvo dėdė, taip pat saugumo pareigūnas, prezidento Antano Smetonos žvalgas ir vienas svarbiausių apsaugininkų Albinas Čiuoderis jau buvo suskubęs pasitraukti iš Lietuvos. Vėliau jis atsidūrė Kolumbijoje. Paskui dėdę, skaudama širdimi, netrukus pasiekė ir Judros tėvas Adolfas, pabėgo į vakarus, Lietuvoje palikdamas žmoną ir dukrelę. Niekas tąsyk negalėjo žinoti, kokią lemtingą apsaugą pasitraukdamas tėvas visam gyvenimui palieka savo vienturtei. Kaune, registruodamas dukters gimimą, metrikose jis įvėlė klaidą. Pavardėje netyčia praleido vieną raidę ir vietoj Čiuoderytės įrašė Čiuderytę. Vėliau, sovietų okupacijos metais, savo pavardę apdairiai suklastojo ir Judros mama. Visą sovietmetį juodvi gyveno slėpdamos savo biografiją.
Jei kas būtų susekęs, kad talentingoji jojikė Judra Čiuderytė susijusi su į vakarus pabėgusiais Albinu ir Adolfo Čiuoderiais, jos karjera neabejotinai būtų pasibaigusi. Dukra su tėvu niekada nebesusitiko. Kolumbijoje įsikūręs Adolfas Čiuoderis taip ir nesužinojo, kokia gabi, žavi užaugo jo Judrutė. Su Lietuvoje palikta žmona ir dukra, saugodamas jas nuo galimo persekiojimo, Adolfas ryšio nepalaikė. Apie šeimą jis atsargiai pasiteiraudavo tik laiškuose giminėms. Kai Judra, jau būdama studentė, šiaip ne taip gavo tėvo adresą, parašė jam laišką į Kolumbiją pati. Pirmą ir paskutinį. Deja. Dukra su tėvu niekada nebesusitiko. Kolumbijoje įsikūręs Adolfas Čiuoderis taip ir nesužinojo, kokia gabi, žavi užaugo jo Judrutė. Su Lietuvoje palikta žmona ir dukra, saugodamas jas nuo galimo persekiojimo, Adolfas ryšio nepalaikė. Apie šeimą jis atsargiai pasiteiraudavo tik laiškuose giminėms. Kai Judra, jau būdama studentė, šiaip ne taip gavo tėvo adresą, parašė jam laišką į Kolumbiją pati. Pirmą ir paskutinį. Deja. Aš jau parašiau jam laišką ir išsiunčiau. Jau kažkaip galima buvo matyti. Ir tuo metu jisai žuvo aviakatastrofą. Ir mano laiškų jis jau negavo, o jo brolis kitas, toksai Kazys, tai jisai paskui atsiuntė atgal. Nepažintas tėvas tikrai būtų didžiavęsis. Dukters pasiekimai stulbina. Išbandžiusi keletą jojimo žanrų, talentingoji Judra labiausiai atsiskleidė kaip dailiojo jojimo sportininkė. Pasak jos pačios, tai intelektualiausia ir meniškiausia žirgų sporto rūšis. Ir trikovė ir konkūrai, ten pirmiausia per kliūtį šoka. Aišku, ten, kad pasiekti aukštą lygį, ten irgi žirgas turi būti gerai atjotas, yra toksai terminas. Jisai turi būti, daug ką turi mokėti ir jis labai turi klausyti savo raitelio. O dailiam jojime tai čia iš viso. Sėdi balne ir tu va taip krypteli ir arklys jau žino, ką daryti. Jau jis kažką daro. Pavyzdžiui, elementų yra labai daug. Jei tu būsi nepasiruošęs, tu turėk tobuliausią arklį, tu nieko nepadarysi, nes jis viską jaučia. Sakau, biosrovės yra konkrečios. Tarybiniais metais tų žirgų atveždavo ir iš Maskvos visur. Buvo tų žirgų. Ten netgi būdavo taip, kad Maskvoje kokiai nors mokykloje nurašo, atveža į Lietuvą. Taip ir prasidėjo. Paskui baigiau Politechnikos institutą. Gavau paskyrimą į Vilnių, nes ištekėjau už nelietuvę, kurio pavardė Kašarinas. Jisai vieną kartą atėjo pas mane į tą Vileišio aikštę, aš ten su arkliu buvau. Ir jis atnešė man, ar tai žibučių gal, ar dar kažkokia va tokia. Ir tas mano arklys taip apsidžiaugė ir suvalgė. Tai jam vargšui nebuvo labai maloni situacija, o man labai patiko, kai arklys gal. Lietuvos dailiojo jojimo čempionės vardą jį iškovojo net 10 kartų. Savo talentų džiugino ne tik maniežų ir stadionų žiūrovus, bet ir kino gerbėjus. Garsioji jojikė buvo pakviesta vaidinti kino filme Velnio nuotaka. Štai anava tuose tolimuose kadruose skriejanti laumė Judra. Filme epizodinis vaidmuo, tikrovėje toks visas gyvenimas. Būdama vos 20 kelerių, pati dar tebesportuodama, Judra Čiuderytė Kašarina pradėjo dirbti trenerę. Mokiniai, tiksliau mokinės, ją tebesupa iki šiol. Tiesiog man labai malonu. Juk turbūt kažkas čia man sakė, kad sako, iš esmės 80% tų tokių, kurie jau išėjo į sportą, jau rimtai, taigi mano mokiniai buvo. Ir ta, tik kad kai kas, dauguma nebesportuoja, išsiblaškė po Europą. Visos jos papasakoja apie savo meilės, apie savo viską, ką turi ten, tai kažkodėl su manim labai dalinasi. Kad nors ten aš jį užsikabinu ir pasakoju, buvo taip, aš sakau, užteks, aš daug šneku čia. Ne, trenerė, mums labai įdomu, kai jūs pasakojate, aš taip stebiuosi, galvoju. Tais laikais, tarp kitko, nebuvo jokių tokių mėgėjų, pasijodinėtojų nebuvo. O jeigu tu joji,
jau tu sportuoji ir aišku, kokiu tu ten tų rezultatų pasieksi, kokiam lygiai tu būsi, čia jau nuo daug ko priklauso. Ir nuo tavęs, ir nuo tavo žirgo, ir nuo trenerio, kas tave moko. Oi, buvo ir smegenų sutrenkimas, ir raktikaulis sulaužytas, ir oi, ko tik nebuvo. Bet tai čia yra, apie tai net kalbėti neverta. Tiesiog matyt gimiau palaiminga žvaigždė. Turėjau tokį žirgą, Budioną, o ten labai tokia klastinga veislė. Labai daug priklauso nuo veislės. Jis geras buvo, viskas buvo gerai, bet jis buvo 3 dienas nejotas, o žirgas turi kiekvieną dieną gauti kažkokį krūvį. Aš to neįvertinau, aš skridau jam per galvą, priekyje jo. Aš atsidūriau ant žemės, žnektelėjau taip, kad plautis trūko tada, nuo smūgio į žemę. Reiškia, taip žnektelėjau, kad, kaip pasakyti, visą orą išmušiau iš plaučių, nuo smūgio. Ir aš kiek įkvėpt noriu, tiek reikiu. Skausmas juodas. Kai mano pusseserė mokytoja buvo, dabar jau amžinatilsį, važiuodavo čia bendravo. Tai kitų gyvenime nesidirbus ne vienos dienos. Ji negalėjo šito suprast, koks čia juodas darbas. Nuo ryto iki vakaro ir kokia atsakomybė, ir žirgai serga, ir traumas. Ir... Geriau nekalbėsim tą liūdną temą. Ir tu ten mokytoja tas pamokas pravedėjai, nepravedėjai, išeinamo ir viso gero, o aš 24 valandas per parą. Olimpinė čempione Judra netapo, nors gali būti visai nesunkiai aukščiausio Olimpą būtų užkopusi. Sovietmečiu dailiojo jojimo sporte dėja nepakako būti labai talentingai ir atkakliai. Ypač jei buvai sportininkė iš kuklios Lietuvos. Konkuruose taip, aš turiu labai gerą žirgą, nežinau, už kiek ten, už 500 000 ar kiek. Labai aš gerai moku ir tas žirgas gerai ištreniruotas ir mes, taip sakant, į varžybas ir viskas labai gražu. Aš peršokau švariai kliūtis, laikas mano geras, ten jau dabar tie elektroniniai, žinot, laiką jau nepridėsi, netimsi, viskas be jokio falšo. Ir aš laimėjau, nesvarbu iš kur aš, nors iš negyvenamos žemės. O dailiam jojime, susėda 5 teisėjai, kai jau rimtose varžybose 7. Taip, aš daug jų pažinojau, važinėjau, jų tarpe buvau viena iš tų teisėjų paskui. Žmonės normalūs, nuostabus, bendravom, ten iš visokių šalių. Bet kaip jie atsėda į tas vietas, kur teisėjauja, tai aš jų nebepažįstu. Ten eina visai kiti dalykai. Ir kodėl aš labai mėgstu tą sportą, bet aš labai nemėgstu varžybų. Iš Lietuvos, kad nuvažiuoti tą aukštą lygį, tu gali būti geriausia. Pirmiausiai, už kokius pinigus, kas tau nupirks tokį brangų arklį. Gerai, tarkim. Bet paskui tave turi važiuoti komanda, va šitų, palaikančių su pilnom kišenėm pinigų. Tai tada tu kažkur kažkaip. Į 10-uką galima prasibrauti, bet aukščiau jau ten vietos užimtų. Aš pirmiausia niekad neturėjau tokio, ašgi iš Lietuvos, neturėjau tokio gero arklio. Bet ukrainiečiai turėjo, jie ten veisė. Aš Lietuvoje buvau čempionė. Tarybų sąjungų, tai, man atrodo, 3 vieta buvo vienais metais ten, bet tai ten buvo mažajam prizė, o čia olimpinis didysis prizas, kur aš laimėdavau Lietuvoje. Ir man buvo prestižas, kad mano grupiai, jau mano sportininkės, kad aš turiu 3 didžiojo prizo arklius ir rinktiniai tos panelės. Visgi olimpiadoje Judra sudalyvavo, tik ne kaip sportininkė, o kaip teisėja. 1980-aisiais Maskvos olimpinėse žaidynėse Judra Čiuderytė Kašarina, patyrusi dailiojo jojimo profesionalė, buvo pakviesta į olimpiados teisėjų kolegiją. Vėliau jai teko teisėjauti varžybose daugelyje Europos šalių. Aš labai laiminga buvau visą gyvenimą. Aš visada buvau laiminga. Buvo visko, Dieve mano, ir juodų dienų, ir ko tik nori, visokių ten nelaimių, bet tai kaip pat jeigu žmogus visą gyvenimą nedirba, ar jis gali būti nelaimingas. Žmonės eina į darbą, kaip ten, nuo 9 iki 5, ne. Aš negalėčiau šito. Man tas monotoniškumas, tas tai mane nužudytų.